Labas, Virginija. Sveika, Zariu. Taigi, sveiki visi, kas žiūrit mūsų įrašą. Šiandien mes kitoje vietoje, aš nusprendžiau pas Virginiją užvažiuoti namus, kad jai nereiktų trenktis pas mane į miestą. Ir mūsų tema šiandien yra neištikimybė. O, atsiprašau, aš vieno iš kamerų nuvažiavau į šoną. Mūsų tema šiandien bus neištikimybė. Virginija pasiūlė šitą temą ir jinai labai pataikė, nes man asmeniškai konsultuojant žmonės, asmeniniuose konsultacijose tai yra dažna tema. Dažna tema, su kuria tenka susidurti. Kitaip sakant, Lietuvos poros, kai ateina asmeniškai konsultuotis, dažnai turi vieną iš tokių problemų kaip neištikimybė. Todėl šiandien mes apie tai. Tai sveiki visi, kurie prisijunginėja. Ir mes jau antrą kartą susitinkam su Virginija. O, tiesa, Virginija, reikia nuėti editį pavadinimą padaryti. Kaip mes ten buvo, padaryk Ražausko pokalbį, parašyk. Neištikimybė, ką daryti? Ne, man atrodo, per šitą editinasi. Tuoj mes pakeisime. Va, edit post. Ir prie to pavadinimo, ar po pavadinimo gali parašyti, kaip mes ten buvom sugalvoję laidos pavadinimą. Pokalbiai su Ražausku. Atleiskit, čia techniniai nesklandumai, jeigu jie šitą redaguojam. Dabar tie, kurie žiūrėsit YouTube įrašą, jau jūs neturėsit galimybės tiesiog užduoti klausimų. Bet tie, kurie žiūrit per Facebooką laivą, mes iš pradžių šiek tiek su Virginija teoriškai apžvelgsim neištikimybės fenomeną ir kaip su to kovot, ką su to daryt. O vėliau žiūrėsim jūsų klausimus. Tai galite jau kaupti ir po truputį rašyti klausimus. Tai su mumis sveikinasi Laura, Kristina, Viktorija, Inga, Audronė, va matau parašę. Tai visiems sveiki. Tai Viktorija Telšiai, linkėjimai į Telšius, laikinoji Žemaitijos, ne šiaip Žemaitijos, Londoną, Sedvina. Labas, Sedvina, linkėjimai į Jungtinėj karalystėj. Gerai. Jokūbas dar prašo išsaugoti video po live darymo. Jokūbai, visi mano laivai yra išsaugoti. Jeigu naisit į mano profilį, Darius Ražauskas, ir ten paspausit ant videos, rasit visus YouTube'us. Tai yra visus Facebook'o laivus. Tai įrašas liks, o taip pat įrašas bus ir YouTube mano kanale patalpinta šiandien vakare. Gerai. Kėjimai iš Dohos mums tardavę. Doha, kur? Inga. Iš Doha. Doha tai čia yra Arabų Emiratai? Turbūt. Gerai, Virginija, nekreipkim dėmesio kol kas biškį žiūrovus, duokim jiems laiko pasireikšti, parašyti kas, iš kur ir kaip. O jeigu striks vaizdas ar garsas, mėly žiūrovai, irgi parašykit. Šiandien mes transliuojam į Facebooką prastesnę kokybę, nes čia turim šiek tiek silpnesnį internetą. Tai nesijaudinkit, kokybiškas, ryškus, toks full HD vaizdas bus YouTube'i. Virginija, žodis tau, klausk. Man toks, ta tema, aš norėjau tęsti santykių temą, nes kažkaip pradėjom nuo santykių, tai ilgai galvojau kokią temą, gal vaikų tėvų santykius, bet pagalvojau, kad mes praeitą kartą vystėm santykius poroje ir kažkaip nusprendžiau, kad galbūt neištikimybė. Nes, nu ir iš tikrųjų, taip, aš pradėjau galvoti, man daug klausimų kilo ir jeigu jūs turėsit klausimų, irgi gali drąsiai klausti, tai drąsiai klauskit. Tie, kurie žiūrit Facebook'e tiesiogiai. Ir tie, kas žiūrit Facebook'e tiesiogiai, galit paspausti mygtuką share, šitą transliaciją nebuvo skelbta, jinai tokia slapta, tai kad kiti galėtų atrasti. Tai nuo ko, nu visų pirma, nuo ko prasideda? Kaip, nuo ko prasideda ta neištikimybė? Tavzien, noriu neištikimybę šeimoje, kaip man tai padaryti? Ne tai, bet kas duoda iniciatyvą, tarkim. Okei, supratau klausimą, jokauju, Virginija, tu nekreip dėmesį į mane. Neištikimybė pakankamai plintantis dažnas ir dažnėjantis reiškinukas porose ir pradėsiu nuo to, kad kai kurie vakarų Europos ir ypač Amerikos specialistai, aš galvoju psichologijos, psichoterapijos, asmeninių santykių specialistai, turi tokį įdomų patarimą. Jeigu pas tave kas nors blogai šeimoje su santykiais, mes praeitą kartą minėjom, ir rekomenduoju tokius tris dalykus. Daugiau masturbacijos, daugiau sekso ir meilužė arba meilužė susirast. Mano visi mokytojai, tai yra pas kuriuos aš mokiausi, tiek psichologas Gadeckis, tiek psichoterapeutė Marina Targakova, daktaras Torsunovas, Sergijus Savakovas ir kiti specialistai, jie nesutinka kategoriškai su šitom vakarietiškom kai kurių specialistų rekomendacijom, nes jie per dešimtmečius
stebėdami, dirbdami asmeniškai savo klinikose su savo klientais, pastebėjo, kad kaip tik būtent šitie trys dalykai ilgam laikotarpį, tai yra pornografija, tai yra neištikimybė, apie kurią mes šiandien kalbam ir, ką aš dar minėjau, neištikimybė, pornografija ir meilužė. Masturbacija. Tai neištikimybė ir meilužė, tai tas bas. Gerai, žodžiu, šitie trys punktai, jie realiai yra būdas, kaip pagreitinti skyrybos. Ir šiandien mes kalbam apie vieną iš jų neištikimybę. Kodėl neištikimybė, pirmiausia, kodėl? Kodėl neištikimybė yra plintantis reiškinys? Gerai, pradėkim nuo to. Tai pirmiausia todėl, kad visa šiuolaikinė žiniasklaida, visi žurnalai, visi kosmopolitanai, visos Holivudo žvaigždės filmai dažniausiai reklamuoja, rodo ir pateikia kaip pavyzdį vieną ir tą pačią idėją. Reikia būti jaunam, reikia būti veržliam, reikia būti nepriklausomam, reikia būti seksualiam ir galima partnerius keisti kaip kojines. Nesenai darytas tyrimas JAV, jame buvo pastebėta, kad mergaitės Jungtinėse Amerikos valstijose iki pilnametystės ten kai kuriuose regionuose pakeičia iki 20 lytinių partnerių ar kažkas tokio. Tai čia dar iki pilnametystės, iki rimtesnių santykių, iki vestuvių ir taip toliau. Ir kai kur vis dar yra gaji nuomonė, kad išsibėgiot arba turėt prieš santoką daug lytinių partnerių yra gerai, tu daugiau pamatysi, daugiau suprasi. Deja, ką rodo gilesni ir naujausi tyrimai, taip nėra. Kuo tu daugiau turėjai lytinių partnerių, tuo greičiau tau įlys nepasitenkinimas, abejonės, trūkumai ir priekaištai tavo naujam partneriui. Nes tu matei, kaip gali būti kitaip, nes tu žinai, kaip gali būti kitaip. Nu, kitaip sakant, neištikimybė ir apskritai tas išsibėgiojimas prieš gilesnius ar didesnius santykius jokių būdų nėra sprendimas, tai yra atvirkštinis dalykas, tai yra būdas, kaip sužlugdyti savo santykius. Tai, mėly žiūrovai, tiesioginiai ir netiesioginiai, o šitą žinutę pirmiausia noriu jums perduoti. Per visą 10 metų darbo kartu su žmonėm, man praktiškai neteko sutikti poros, kurie būtų pasakę, va, mes pritaikėm ten neištikimybę kaip gydymosi metodą ir mums tai padėjo, mūsų santykiai susitvarkė, mes dabar toliau daugybę metų kartu gerai gyvenam. Nu, aš realiai nežinau tokių porų. Tai mano teiginys, remiantis iš mano mokytojų patirties, yra labai paprastas šituo atveju, kad hebra, jeigu norit balansuoti santykius, yra įvairūs metodai, bet tik ne pornografija, masturbacija, neištikimybė ir panašus dalykai. Šitų dalykų didinimas nepadeda santykiams. Tai kai mes augom tokioje kultūroje, kur laikraščiuose, žurnaluose, filmuose, neištikimybė yra kaip ir toks netgi šaunumo ženklas, ar gerumo ženklas, ar nuostabumo ženklas, ypatingumo kažkokio ženklas. Susiformuoja atitinkamos neurolingvistinės programos, kurios kenkia. Kurios kenkia žmonėms, nes mes, kai susidurėm su probleminė situacija, mums pasąmonė atsigamina įvairūs matyti sprendimai. Ir mes matėm per filmus ar panašiai, kad o, kažkas blogai, ten skyrėmės, važiuojam, antras, trečias, penktas, dvidešimtas partneris, jokių problemų, gyvenimas linksmas ir gražus. Bet filmai neparodo, kas vyksta po to. O man po to su tokiais žmonėm, po to kartais tenka dirbti. Tai tavo nuomonė, tie vat, būtent filmai spauda, jie duoda tokį impulsą? Kad tai daryti. Taip, nes šiais laikais pagrinde, kas rodoma filmuose, reklamuose ir visur. Kas parduoda? Ašgi bakalauro ir magistrą esu ir vadybos baigęs, taipogi. Tai buvo mano pirmieji mokslai ir ten mes mokėmės marketingą vadyboje. Seksas parduoda. Nu, ta prasme, čia kiekviena marketingistoje, aišku, seksas parduoda. Ir moteris, ir apskritai lytiniai santykiai visur dabar yra filmuose, visur yra nupiginti, suvulgarinti. Tai yra tiesiog metama visur, tas nuogumas, seksualumas ir taip toliau. Ir prie viso to yra rodoma, kad daug ir gerai, ir kad jeigu partneris tavęs netenkina, tai reikia jį keisti, nėr čia ko, drovėtis ir panašiai. Žodžiu, skatinami tokie tarsi greiti sprendimai.
greiti, va, tokie sprendimai kaip partnerių kaitaliojimas niekada neveda prie nieko gero. Yra žymiai geriau sukas dantis ir pradėti dirbti su savim, keisti savo charakterį, savo asmeninį, ne partnerio, o savo dirbti su savim. Su laiku tai persiduoda į jo pasąmonę, jis irgi pradeda po truputį keistis. Yra žymiai stabilesni, geresni metodai, bet jie reikalauja darbo ir laiko, ir nemažai laiko. O mesgi visi pripratę ir užaugę jau šitoje, kaip čia pasakyti, piliulių greičio visuomeniai, kur esame įpratę, kad tiesiog yra liga, nueini hop tabletę ir nebėra tos lygos. Nesvarbu, kad ta tabletė iš tikrųjų neišgydo, tik užslopina kažkokius simptomus ir iš tikrųjų nepadeda giliai. Nu, nepakeičia nieko iš esmės. Tai ką tu siūlai ten, nu, pavyzdžiui... Tai ką aš siūlau? Ne, nu, bet pavyzdžiui, tarkim, nu, ten žurnalai. Tai jeigu jie nepardavinė šito produkto, jie, nu... Laikai keičiasi, daugelis žurnalų susiprato. Turės, yra kita rinka, yra jau kita rinka, jinai formuojasi, jinai auga, jinai įgyja perkamąją galią. Paimkit tokius žurnalus, pavyzdžiui, kaip Raktas Lietuvoje. Jame nerasi jokių kvailų, jokių nagų reklamų, iš vis reklamų rasi minimaliai, rasi tik vieną puslapį reklamos ten iš 50, ne tai kad kas antram reklama. Per visą puslapį, kaip daugelį kitų. Ir jie išsilaiko, ir jie auga, ir žmonės vis labiau mėgsta ir pereina į tokius žurnalus. Paimkite alternatyvų puslapį naujienų, kuris ten turi tik vieną ar dvi žurnalistės, kurioms ten minimumą moka, nu, mažytis projektėlis, visiškai mėgėjiškas, balarama.lt. Kai būtų panorama, tai čia biškį kita pradžia, balarama. Ir kai pažiūri jų peržiūras mėnesinės, jie jau yra pasivyję verslo žinių puslapį, kurie ten turi 100 darbuotojų, didžiulius atlyginimus, investicijas ir visa kita. Tas ne, laikai keičiasi, žmonės pradeda ieškoti tikrų gilių dalykų. Ir rinka tam atsiranda. Bet aš nesiūlau dabar visiems žurnalistam, visiems kanalam, visom televizijom. Čia yra kiekvienas žmogaus atsakomybė, ką jis žiūri, ką jis skaito, ką jis supranta. Ir nereikia nutraukti dabar viską skaityti ir žiūrėti. Tiesiog reikia sąmoningai suvokti, kad tai, ką rodo filmai, tai, ką kalba žiniasklaida, dažniausiai nėra sprendimas. Tai nėra sprendimas, nereikia aklai pasitikėti. Nu, psichologai net yra tyrimus darę. Daugelis žmonių tai, ką pamato telike, laiko absoliučia teisybė. Nesvarbu, koks debilas, ką be pasakytų per dėžutę, žmonės iškart galvoja, kad tai yra teisybė. Nesvarbu, ką koks Ražauskas pasakytų per tiesioginį laivą, viskas, tai iškart teisybė. Taip nėra, kebra, reikia tikrint faktus ir geriausia tikrint pas senus, patyrusius terapeutus, pas senus daugiamečius darbuotojus, kurie ten po 20, 30, 40 metų dirba su žmonėm ir realiai yra užčiuopę, ne pas eilinius ten prastus, kurie 40 metų gydo, bet nepagydo žmonių, bet yra tokie, kurie gydo ir pagydo, gerina santykius. Na, pas juos reikia studijuoti. Ir ne vienas iš tokių patyrusių pasaulinių, pas kuriuos man teko kalbėtis, niekada tokių sprendimų nepateikė, kaip šiuolaikinė žiniasklaida ten. Tau meilužės reikia, tau daugiau pornografijos reikia. Visiška nesąmonė. Absoliuti. Bet gerai, grįžkim prie temos. O tai ką daryti, jeigu poroje vyksta neištikimybė, arba įvyko, arba jūs apie tai sužinojot? Tai pirmas dalykas, hebra, netoleruoti to. Iš karto apie tai kalbėtis, iš karto apie tai šnekėti. Nes kai kurios merginos arba kai kurie vyrai sužino, kad partneris neištikimas, ten buvo paslydęs kažkada, arba va dabar prie akių paslydo. Ir tai taip, nu gal susitvarkys, o ką čia sakyti, nežinau. Ir taip nutyli, tarsi nieko nebuvo. Va čia yra klaida, čia yra klaida. Taip nedarykite. Nes taip galit sukurti tą kelią partnerio smegenyse, paskui jis dar kartą paslys, vėl jūs nesureaguosit, kad tai čia nieko tokio, galima daryti ką nori, kaip nori, tai yra nebaudžiama. Ne, tai reikia baust. Bet nesusirandant meilužę ar meilužę, tai nėra sprendimas. Ok, tikiuosi, mes šitą momentą jau išsiaiškinam. O tai kaip tu siūlai, pavyzdžiui, jeigu moterį, vyras... Kaip prie to, nu, tai va, čia tas taip, klausimas. Taip, jeigu, pavyzdžiui, nu, moteris tiesiog sužinojo, kad gyveno ramiai santokai 10 metų ir... 20 metų. Nu, ir 20 metų. Tai ir sužinojo, kad va, vyras ten ne vieną, gal du, gal daugiau kartų tiesiog... Normaliai, 25 kartus. Ką daryt, jei tavęs nemyli niekas, o tu taip visus myli? Nuradžia daina. Mes praeitą kartą apie ją kalbėjom. Tai yra hitas, kurį išsprendžia ir mes kiekvieną laivą, kiekvieną transliaciją, kiekvieną šitą super duper neprilykstamą laidą šitą radžio dainą minėsim. Kodėl? Nes jinai tinka bet kokiai transliacijai. Tai vat ką daryt, kaip dainuoja radžis. Ar atleisti, ar tiesiog
išeiti. Ne, tiesiog ne. Ir nesiskirti. Vat šitie du žingsniai, va, tu viską žinai, vat, ko nereikia daryti. Nereikia daryti dviejų dalykų. Nereikia atleisti ir nereikia pul skirtis. Nes abu žingsniai dažniausiai ilgoj perspektyvoje yra klaida. Paaiškėjo, kad ten iš tikrųjų buvo geras partneris, bet jis tiesiog paslydo. Reikėjo šiek tiek kitaip sureaguoti situaciją. Tai kai vyksta neištikimybė, mes apie tai sužinojom, ką daryti. Pirmas dalykas, iškart apie tai kalbėtis, iškart susėsti ir apie tai pasikalbėti. Kaip tu jauties, kodėl tai vyko, kame čia dalykai. Bet ne per skandalo formą, o tiesiog prisėst, pasidaryti arbatos ir apie tai pasikalbėti. Tai kodėl tu jauties, kaip tu jauties, o kas čia viduje įvyko. Ir stengtis į tai žiūrėti kaip į filmą iš šono. Asmeniškai stengtis per daug neįsijaust, neįjungti emocijų. Tai pirmas dalykas pasikalbėti, pajaust partnerį, kodėl tai vyksta. Bet čia nėra taip, kad kalbėjimas išsispręs problemą. Pasikalbėjus yra būtina imtis kažkokių veiksmų, kurie partneriui duotų aišku žinutę, kad tai yra nepriimtina. Ir pas geriausias iš praktikos, kiek man yra tyrinėta, vat sužinojus apie neištikimbę, padaryti pertrauką. Padaryti nedidelę pertrauką, reiškia savaitai, dviem mėnesių ar porai mėnesių. Išeit pagyventi pas draugą, pas vyro mamą, pas vyro tėtį, pas savo tėvus, nesvarbu. Išeit iš to buto namo, ar kur jūs kartu gyvenat, jeigu jūs gyvenat kartu, jeigu tai pora, kuri gyvena kartu, padaryti pertrauką. Jeigu tai pora, kuri negyvena kartu, pasakyti, nu, dabar mes 2-3 savaitės nesustiksim, man reikia tai pajaust, pagalvot. Aš nesakau, kad mes skiriamės, bet, nu, aš pirmiausia turiu suvirškint, kas įvyko, ir manau, mums reikia padaryti kažkokias išvadas, mums reikia pasimti pertraukėlę. Tas vyras arba mergaitė turi pajust, kad tai tiesiog va taip vat nepraeis lengvai. Tai labai svarbu smegenims suvokti, gauti patirtį, kad va įvyko neištikimė ir va tai taip vat lengvai nebuvo užmiršta, lengvai nepraėjo. Jinai arba jisai išsikraustė iš vietos, iš to buto, iš to namo, kur mes gyvenam, pasiėmė savo kažkiek ten daiktų, išėjo kitur pagyventi ir ten. Nes žmogus, kai jis yra vienas, jis po kurio laiko pajunta, jis labiau sąmoningai įsijaučia į tą situaciją, giliau ir supranta. Dažnai supranta tas, kuris suklydo, kad wow, čia iš tikrųjų yra klaida ir dabar, kai neturiu to žmogaus šalia, vis labiau jaučiu, koks jis man brangus, reikalingas ir panašiai. Tokia vat lengva šoko terapija, apie kurią mes ir praeitą kartą kalbėjom, išėjimas. Išėjimas veikia puikiai. Ir jis veikia kaip ženklas, kad nėra viskas gerai, nėra viskas normalu, man tai nepatinka. Tai neturi kartotis. Aišku, apie tai reikia gražiai ir pasikalbėti, bet tuo pačiu būtinai padaryti per traukėlę. Ir tu minėjai, kad pavyzdžiui, neturi per skandalą ir neturi kažkaip įvykti tai emociškai. Bet kaip nuraminti, kaip nusiraminti viduj, kaip tiesiog neteipti ir ant savo antros pusės, nerėkti, nedaužyti keptuvę per galvą, kas gali grėsti jos sveikatai. Kaip tiesiog ramiai padaryti, kas gali padėti, kaip nusiraminti? Kaip tu galvoji? Nežinau, meditacija gal. Ne, šitoje vietoje tu tik medituosi ir tik atsiminsi tą partnerą neištikimybę. Turi iš pradžių pasitestinti save. Jo, svarbu apie kažką prieš tai apie tai pasikalbėti, kad pas mane vat, su draugai, bet tokį, kuris neišduos, tokį, kuris visiems neišneštų naujienų ir panašiais, su kažkokia mačiutė teta, kad vat, sunku vat, taip vat, įvyko, nežinau kaip reaguoti. Tai jo, pokalbis toks asmeninis yra gerai. Kitas dalykas, ką mes toliau turim daryti, po to, kai jau su kažkuo pasikalbėjom, turim pabandyti mintyse pasitreniruoti, kad nueinam, atsivaizduojam mūsų partneris ir vat jiems sakom, aš sužinojau, žinau, kad tu man neištikimas, taip ir taip sieskim, pasikalbėkim apie tai. Ir turi jaust, ar viduje kyla nevaldomos emocijos, ar nekyla. Pas kai kurios žmonės kyla, jeigu jauti, kad pas tai kils nevaldomos emocijos, tada reikia parašyti laišką. Ir tam laiške išdėliotva visą tai, kad aš sužinojau, kad man tai nepatinka, man tai nepriimtina, kad mes darom pertraukėlę, visą kitą, ilgą gražų laišką ranką parašyti. Ir tą laišką paduot partneriui, pasimt savo daiktus ir va tom porai savaičių išeit kitur pagyvent. Ir toliau, jeigu matysim, kad jisai va, laukia, kad jisai nori, kad jisai bando rodyti dėmesį ir bando susigražinti, nereikia jokių būdų greitai pasiduoti, reikia tą laikotarpį, bent jau kurį pasakėt, pralaukti. Paskui grįžti ir žiūrėt, kaip keičiasi jo psichika, kaip keičiasi jūsų psichika ir išeina atrasti balansą. Nes daugelis paskuba iš tikrųjų įskirybas. Ir paaiškėjo, kad nu, tikrai buvo nuostabus žmogus netyčia ar tyčia paslydo
Bet mes klystam visi, mes visi esam žmonės, tai irgi reikia suvokti. Daugelis to nepriima niekaip, kad mano partneris žmogus ir jis netyčia gali suklysti. O, suklydo viskas, aš jį nurašau, aš jį išmetu pro langą. Kartais tai būna per skubotas žingsnis. Ir mes ir kalbėjom apie atleidimą ir tu sakai, kad atleisti, tai nu, nereikia atleisti. Tai bet kaip... atleidimas vis dėlto tu negyvensi visą laiką. Jis turi vykti. Aš turiu galvoj iš karto tą momentą, nes kai kurios mergaitės ypač mėgsta daryti tą klaidą, vyras labai gražiai atsiprašo viską ir jūs. Nu gerai, aš viską atleidau, užmirštam, bet dabar vat gyvenam kitaip. Ne, nu, aš sakau, taip lengvai neturi praslysti. Turi būti kažkokia sankcija. Kai Rusija ką nors prisidirba, visos valstybės jai duoda kokias sankcijas, suprantite, kokius muitus apriboja, aš ten kažką padidino mokesčius ir taip toliau. Paskelbė kokį draustinų sąrašą. Tai čia lygiai tas pats. Partneris turi pajust, kad vat, kažkokia sankcija buvo, kad tai nėra tiesiog vat, taip vat, priimama lengvai ir kad paskui reikia tos santykius bandyti vėl iš naujo balansuoti. Tai nėra lengva, tai nėra paprasta. Raktai pas kiekvieną porą yra skirtingi, čia kaip spina, va, ta neištikimbė, kaip sunki užrūdijusi spina ir tu tarsi pametei raktą ir bandai rasti vis raktą ir kažkaip atrakinti ją. Ir kiekviena spina, priklausomai nuo modelio, šiek tiek kitaip atsirakina, reikia rasti skirtingus metodus, bet kokiu atveju bendri dalykai yra visada tie patys. Tai yra, jeigu įvyko neištikimbė, neapsimesti, kad nieko nėra, kad nieko neįvyko. Įvyko, mes apie tai kalbamės. Jeigu jaučiat, kad pasikalbėti normaliai negalėsit, rašot laišką, įteikėt tą laišką ir išeinat, padarot pertraukėlę. Ok? Ok? Pažiūrim, Virginija, ką rašo mūsų... jo, pavažiuok į viršų, ten buvo... pačiam viršui klausimų. O, linkėjimai iš Kroatijos. Asta, linkėjimai ir Kroatijai. Aktuali tema, tai po neištikimybės praėjo 8 metai. Ir bet dar vis skauda. Ir klausia... kaip žmogum pasitikėti. Supratau, Asta, labai geras klausimas. Aš 8 metai praėjo nuo neištikimybės. Asta, ką tai reiškia? Tu pilnai nepriėmėjai tos situacijos, tu su ja nesusitaikiai, tu su ja nesusigyvenai, neįvyko pilnas atleidimas ir paleidimas. Tau su partneriu reikia daryti kas rytą ir vakarą tokį pratimą, tai yra su partneriu jis neturi apie tai žinot, geriau, kad jis nežinotų, nu, idealiu atveju. Tai reiškia, mintise įsivaizduoti partnerį, jį apkabinti ir tada jam sakyti žodžius, įsivaizduot mintise, kad tu jį matai, žiūri jam į veidą ir sakyti žodžius, kad tu priėmi jo charakterį, jo gyvenimą, kad tu priėmi jo stilių, kad tu priėmi jį kaip savo partnerį, kaip antrą pusę. Tada toliau seka atleidimas. Tu sakai, kad aš tavo atleidžiu, aš paleidžiu, va tavo neištikimbė, aš atleidžiu, aš suprantu, kad tai buvo, kad tai vyko, kad tai kažkokia man pamoka, kad tai man kažkoks galimybių taškas pasikeisti, aš priimu tą tavo kažkada įvykusią neištikimybę. Ir toliau seka, pasakai, kad atleidi, ir toliau paskutinis seka atsiprašymas, sakai, kad aš atsiprašau, yra visokių dalykų, kai aš kartais supykstu, ar tave įžeidžiu, ar negražiai kalbu, ar, nu, būna kažko, kur aš, kaip sakant, nemalonumų tau sukeliu. Tai aš atsiprašau irgi už tos visus dalykus, už tas visas liūdnas situacijas ir panašiai. Tai šitą momentą irgi Asta reikia turėti omeny. Asta vardas buvo, ne? Žiūrovės, kur klausė. Taip. Paleidimo pratimai. Mes dažniausiai su tuo pilnai nesusigyvenam. Ir baigiasi pratimas to, kad mes padėkojam tam žmogui, kad jis yra mūsų gyvenime. Ačiū, kad tu esi mano gyvenime, tu esi mano mokytojas. Kartais tavo tos skaudžios pamokos mane žaidžia ir visa kita, bet aš tau atleidžiu, aš paleidžiu, aš priimu savo likimą, aš priimu savo gyvenimą, aš priimu tave kaip savo partnerį. Ačiū tau, kad tu esi mano gyvenime. Nelengva, nepaprasta, bet nuostabus dalykas. Po kokių poros mėnesių Asta turėtų, va taip kasdien darant, nepraleidinėjant, turėtų viduj pradėti lengvėti ir su laiku turėtų su partneriu ryšys gerėti. Kitas dalykas, dar galima pridėti kasdienę maldą ar meditaciją, taip pat galima pridėti kasdienį knygų skaitimą, iškart vėl ta pati knyga ir tau Asta ir visiems, kurie esu jau rekomendavęs, psichologo Olego Gadeckio knyga, lietuvių kalba likimo dėsniai,
yra knygynose, labai rekomenduoju. Ten rasit skirelį, kur kalbama apie maksimalių galimybių tašką. Reiškia, kaip paimti problemą ir ją žiūrėti optimistiškai, šviesiai, palankiai. Tai šituo atveju galima irgi išmokti pakeisti šitą požiūrį. Taigi, Daiva mums siunčia linkėjimus iš Turkijos. O, linkėjimai iš šiltesniem kraštams. Kristina iš Londono. Ir Inga, parašė mums, minėjote metatus darbus su savimi ir kokie jie būtų. Kokie būtų darbo metodai su savimi dirbti? Čia turbūt turima galvoj, kai yra susidūrta su neištikimybė. Arba su neištikimybė, arba kai mes praeitą kartą kalbėjom, kad į tą konfliktų stadiją, kaip perinom. Aha, ketvirtą konfliktų stadiją. Taip. Gerai, tai ką daryt, kaip pradžiai sako, kokie tie metodai? Tai labdara, skaitimas, savanorystė, skaitimas optimistiškų šviesių knygų, kurios yra apie savigdą ir savianalizę. Nu, vat kaip Olego Gadėsko likimo dėsniai. Toliau, jeigu žmogus tikintis malda yra labai gerai, jeigu žmogus netikintis, tada psichologinės mindfulness technikos, tai yra, kur tu esi čia ir dabar, tu išmoksti dirbti su jausmais, labai puikiai veikiant vaikų, daugelis Amerikos ir Didžiosios Britanijos mokyklų jau įsivedinėja valstybinėse mokyklose kaip atskira pamoka, mindfulness pamoka arba sąmoningumo pamoka, kur tu išmoksti priimti savo jausmus, emocijas, išmoksti valdyti, kontroliuoti, praleisti, atleisti. Tokie basic įgūdžiai, kuriuos mus iš tikrųjų turėtų vaikystėje išmokyti, bet daugelis suaugusiųjų, kurie ateina į konsultacijas, visiškai nemoka dirbti su jausmais ir emocijom. Ir tai yra natūralu, nes mūsų nieks niekada nemokė, kaip atleisti, kaip paleisti, kaip susitaikyti, kaip... Mes tiesiog įsivaizduojam, kad natūraliai, tu atsisėsi už mašinos vairo, niekada nevairavęs ir tiesiog tau pasakys, čia gazas, čia stabdis, čia sankaba, čia vairas, va čia bėgiai, važiuok. Ir tu važiuosi ir idealiai, viskas gražiai junginėjasi. Viską tu darai puikiai. Ne, tai taip niekada nebus. Lygiai taip pat santykiuose. Tu turi mokytis, tu turi praktikuotis, tu turi žinot taisyklės. Okei, tai studijuok, skaityti irgi yra labai gerai. Merkas Gungoras per jokus į geresnę santoką, puikiai knyga, Gary Chapmanas, mes praeitą kartą minėjom, 5 meilės kalbos, nuostabi knyga. Dabar ką dar galima pridėti prie tų vat, vidinio augimo dalykų? Tai reiškia, kaip dirbti su savim, ypač įvykus neištikimybei. Aš jau minėjau savanorystę, aš jau minėjau labdarą, dar galima paminėti asmeninį dienoraštį. Praeitą kartą irgi kalbėjau, galima vesti vairius analitinius savęs dienoraščius. Tai gali būti, pavyzdžiui, dėkingumo dienoraštis, kuriuo rašom, už ką aš esu tą dieną dėkingas ir ką šiandien išmokau, du dalykus, ką išmokau ir už ką esu dėkingas. Tokie dienoraščiai irgi ugdo sąmoningumą, keičia mąstymą, keičia mūsų paradigmą ir tai gali padėti dirbant su savimi. Čia tai bendrai visiems tokia bendra rekomendacija. Mireta, Bergenas, o senai buvau Bergenė, linkėjimai Bergenui. Tai ir Ilma parašė, tai kad žiūri iš saulėtos Tenerifės. Kas čia visi, tai atostogauja Ražauskas sėdi Lietuvoje, nesąmonė, reikia važiuoti kažkur. O jei Kristina mūsų klausė, o jei žmogus vengia ir nenori kalbėtis, kaip tada elgtis? Ir čia labai dažna reakcija. Bent pusę partnerių, kai bus susidurta su neištikimbė ir mes norėsim apie tą temą kalbėtis, aiškintis ir panašiau, jie jaus didelį diskomfortą, nenorą, visaip kaip vengs ir panašiai. Tada taikom tą metodą, apie kurį mes kalbėjom. Parašom laišką, įteikiam tą laišką ir paprašom, kad kai jisai perskaitys, parašytų atsakymą. Nes laiškai neleidžia įsijungti perdėtom emocijom, laiškai neleidžia įsijungti ten per dideliai neapykantai ir panašiems dalykams. Ir tai yra labai gerai, tai yra labai faina. Šitą reikia irgi turėti omeny, kad tavo laiško metodika, jinai labai tinka tokiu atveju, kai partneris nenori kalbėtis. Aš nusiusiu laišką, jeigu man netrašys. Kaip tada po kurio laiko eiti bendrauti, eiti kalbėti, sakyti, va, aš ten tau buvau parašius laišką, ką apie tai manai, kokie. O, nieko nežinau, tada ramiai išsikraustyti, pabūti atskirai. Žmogus turi parodyti, kad jis nori atkurti santykius. Mes vieną klausimą prašokom viršui, man atrodo. Ten neklausimas buvo. Okei. Tai Davilė klausė, o kaip su vaikais, jeigu yra santokai, poroj, šeimoj, vaikai ir kaip tada, nes kaip minėjai, kad galima išeiti kažkur,
pagyventi, tai... Ką daryti, jeigu yra vaikai? Taip, jeigu su vaikais parašė, kad neišsikraustysi, neišeisi. Tai pirmas dalykas, ačiū Dovilė, labai geras klausimas. Dažniausiai mums atrodo, oi, čia kaip čia su vaikais, o... Aš žinau daug atvejų, kaip puikiai su vaikais išeina, na, arba kitas atvejis, palieki tuos vaikus pabūti su partneriu dar, užbausime. Aišku, nu, ne visiems partneriam galima palikti vaikus, bet, žodžiu, reikia žiūrėti pagal situaciją. Jeigu rimtai kalbant, tiek Dovilė, tiek visi žiūrovai, reikia žiūrėti pagal situaciją. Daugeliu atveju yra įmanoma, man atrodo, oi, čia tuoli, tu būsi darba, važiuota, senas. Bet dėl savo ateities gerų santykių galima padaryti investiciją. Galima tiesiog paimti ir truputį išeiti. Pagyventi kitur, pastebėti kitur, pažiūrėti kitur. Ką daryti su vaikais? Seneliai. Galima vaikus ištremti, padaryti lagerį pas senelius. Galima palikti partnerį, galima pasiimti su savim. Reikia analizuoti, reikia žiūrėti. Reikia žiūrėti pagal situaciją. Jeigu iš vis niekaip neįmanoma jų pasiimti, tada juos galima pabandyti ten palikti. Sakyt, ir vaikai, dabar aš išeinu dvi savaitės turiu pagalvoti, ir vaikai bus su tavimi. Ne, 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 aš nesutinku. Man nesvarbu, kad tu nesutinki, aš nesutinku, kad tu meilužę turi, žinai, tik štai išeini. Turi būti aiškus, labai konkretus signalas. Nu, jeigu visiškai techniškai niekaip tai neįmanoma, tada reikia ieškoti variantų kažkokių kitų. Bet visada galima, nėra padėties be išeities, visada galima rasti išeitį. Kaip galima būtų kažkur išeiti ir, pavyzdžiui, vaikus trumpam palikti kažkur kitur, pas senelius, pas tėvus, pas kažką. Jeigu pas partnerį niekaip nėra galimybių to padaryti. Ok, važiuojam toliau. Ir tik Jurgita parašė, visokių pasitaiką būna, kad ir nesupranta. Niekada atrodo jam ir jai normalu būti neištikima. Jo, yra porų, kur neištikim, bet tarsi normalus faktorius. Bėda tokia, kad dažniausiai vienam tik tai yra tai normalu, o kitam partneriui tai nenormalu. Ir jeigu į tai nereaguoti, jeigu apie tai nekalbėti, su tuo nedirbti, garantuotos ankstesnės ar vėlesnės skyrybos. Dabar, jeigu pas abudu neištikimybė yra normalu, kaip tokiose porose, jie viens kitam neprikaištauja, viskas kaip ir gerai, žinai, mes kartu, bet mes neištikimi vienas kitam. Tokios poros dažniausiai ilgai netempia, iki 7 metų, nes jie labai viens kitam atsibosta, nes kai tu turi dar lytinių santykių šalia ir ypač tie meilužiai, meilužės pradeda keistis, o partneris vis tas pats pagrindinis, jis anksčiau ar vėliau garantuotai atsibosta. Atsiranda tokia netgi atmetimo, atstumimo reakcija. Ir todėl, nu, toks metodas, vat, mes gyvenam kartu ir abu esam viens kitam neištikimi ir pas mus viskas gerai. Ne, gerai nebus ir ilgai gerai nebus. Nu, ta prasme, galima trumpą laikotarpį taip pratemti, bet ilgam laikotarpį garantuotos skyrybos. Todėl aš tiesiog niekam nepatariu, nerekomenduoju neištikimbės kaip sprendimo kažkokiai situacijai. Ha, partneris man neištikimas, nu tai ir aš būsiu jam neištikima, atsikeršysiu. Ne, tai nieko nesprendžia. Tai iš esmės nieko nesprendžia, tik dar labiau sumaišo ir sušika tavo psichiką, tavo galvą. Ten iš vis košė pasidaro, jau ir pas partnerį košė, dabar ir pas tave dar košė. Ok, važiuojam toliau. O toliau Rasa mums rašo, o jei tai žinai ir to nepripažįsta draugų kompanijose ar prie jo bonkos, tai dažnai būna paieškose ar tiesiog vietose vyrai kabina draugių draugės ir ką. Jeigu čia klausimas, jeigu... Apie situaciją. Taip, jeigu tai reikia keisti aplinką, reikia keisti draugus ir reikia kalbėti su partneriu. Jeigu partneris nepriema tavo žodžių, jeigu jis nesupranta, kad jam nepatinka toks elgesys, nepatinka tokia aplinka, nepatinka tokios kompanijos, reikia daryti šaltą dušą. Nes nebus laikas daryti šaltą dušą, kai bus ten 20 vaikų, 3 paskolos, 2 namai, 5 mašinos kartu ir jum abiem po 50 ir jis ten keisi eilinė meilužė ir tau visiškai nuraus stogą. Ir tada tu išeisi, žinai. Šaltą dušą reiškia tą išėjimą ir pasakymą, sorry, aš taip negaliu gyventi, tu pagalvok, vat, pamastyk apie tai, apie atitinkamus momentus. Tą šaltą dušą reikia padaryti kuo greičiau, tuo geriau. O šaltą dušą, pavyzdžiui, galima padaryti ir neišsikraustyti iš namų, ar būtina man išsikraustyti? Galima partnerį iškraustyti, viskas nuo aplinkybių priklauso. Galima, pavyzdžiui, į atskirą kambarį, pagyventi atskiram kambarį. Čia minimalus sprendimas, bet daugelis šitame neatsilaiko, nes nuolat vis tiek trinasi šalia, mato viens kitą, nervuoja, erzina ir taip toliau.
Nu, bet blogiausiai atveju jo sprendimas. Aš kitam kambarį, aš su tavim, va dabar dvi savaitės nekalbėsiu, plus jokių lytinių santykių, ta. Nu, galima, bet čia toks pusiau sprendimas. Žymiai geriau yra, va, paėmė, vyrasgi nepražus, aš va vaikais pasirūpinsiu, jeigu yra vaikai, va, vyro šmutkės sukrovė, vukt už durų, dvi savaitės nenoriu tavęs akysę matyti. Ir taip, net, neba, net nelys. Ir reikia griežtai laikyti savo termino, žinau. Kad jis turėtų progą, va, susirast kažkokį savo seną draugą, pas jį apsigyventi, biškai pagyventi ir pagalvoti apie tai, kas įvyko. Žmogus turi pabūti atskirai. Ir dar čia klausia, nu, ką daryti, jeigu žmogus to nepripažįsta, jisai tai daro? Jeigu žmogus nepripažįsta, būtina imtis veiksmų ir daryti va, kažkokį tokį iškraustimą ar kažką, nes žmogus, nu, va, kiek kalbėsi, sako, ne, aš taip nesilgiu, aš to nedarau, galų gale vieną kartą reikia pasakyti viskas. Yra taškas, man truputį nusibodo, aš noriu, kad tu pabūtum atskirai apie tai pagalvotum. Ir galima net raštu surašyti laiškį, apie ką pagalvotum. Apie ką pagalvotum, kad va tas, man taip ir taip nepatinka, prašau, apie tai pagalvok, panalizuok. Laišką geriausia pradėti ir baigti kažkokiais šviesiais, gerais dalykais, ta prasme, komplimentais. Nes jūs dėl kažko gyvena su to žmogum, kažkas jame patiko ir taip toliau. Jis turi ir gerų charakterius, jeigu jas pradžioje ir gale reiktų įvardinti kažką pozityvaus, o laiško visas pagrindas turi būti, kas norėtumėt, kad keistusi. Ir jo, paduot partneriui to laišką, paskaityk ir po dviejų savaičių grįž, pakalbėsim, ar tu nori toliau su manim gyventi ar nenori, nes man šitie dalykai netinka. Tad visi, nereikia apsileisti. Nereikia laukti kitol, kol partneris visiškai nučiuos ir tu tada aš priklausom, aš negaliu nieko padaryti, viskas blogai, mes ten turim 10 namų, 15 paskolų kartu ir taip toliau. Nu, jo, bet, nu, ar reikia laukti, kol, net jeigu jau tokia situacija, net jeigu jau tie vaikai, namai, paskolos ir viskas yra, trumpam iškraustyti vyro puikiai galima. O jeigu jis iš tikrųjų išsiskirs, o jeigu iš tikrųjų išeis, nu ir gerai, tai bus jo pasirinkimas. Šituo atveju reikia nebijoti. Važiuojam toliau, kas čia pas mus nereida? Tai nereida, klausia. Jei susitinka du žmonės, kurie jau yra sukūrę santykius, šeimas, o kaip nutraukti tokius santykius? Nereida, su kuo nutraukti santykius? Su savo šeimom ar... Ar daugiau sutiktų žmogų? Jo, ar su savo tikrąją šeimą. Tai aš greičiausiai spėjau, kad čia yra noras, kad jie bū grįžtų į savo šeimas ir ten neįvyktų skirybos ir vaikai ir visi kiti turėtų tėvus ir panašiai. Tai kaip grįžti? Tai pirmiausia, nu, kažkuris vienas iš tų dviejų, kurie susitikinėja, turi pasakyti viskas. Griežtai nutraukiam, trinam telefonus, trinam viską. Tai čia pirmas dalykas. Toliau, kas būtinai turi įvykti, tai... turi įvykti partnerio paleidimas. To naujo kažkokio turi įvykti mintyse paleidimas. Reiškia, mes mintyse turim jo atsiprašyti, turim sakyti, kad mes jį paleidžiam, mes linkim jam laimės, mes su juo niekada neturėsim nieko bendro ir nieko nekursim. Tuo pačiu turi įvykti kažkokia vidinė atgaila. Vėlgi, jeigu žmogus tikintis, jis gali ten tikrą atgailą daryti kažkur. Jeigu jis yra netikintis, tai jis tiesiog gali prisipažinti savo partneriu, apie tai kalbėtis, parašyti kažkokius laiškus ir tam meilužiui irgi taipogi. Bet čia nelengvi dalykai, nes jeigu tu pripranti, vat, kad tokie dalykai yra, jie pradeda kartuoti, susikuria tą kelią smegenyse. Dėl labai svarbu prie to nepriprasti. Ir jeigu santykiai dar vyksta nesenai, kuo greičiau nutrauki, tuo geriau. Kuo mažiau velki, va, tokius visokius meilužių santykius, tuo geriau. Nes tuo mažiau lieka tos programinės įrangos pasąmoniai. Kitaip sakant, reikia bandyti nutraukti vairiais būdais. Reikia žiūrėti tų žmonių psichotipus, reikia žiūrėti jų prigimtis. Reikia žiūrėti, kokias problemas jie šeimuose turi. Galima kažką unikalaus kiekvienai porai rasti. Bet principas pats, kad reikia kuo greičiau nutraukti. Tai matau, Ernestas sveikinasi, tai labas, Ernesta. Labas, Ernesta. Taigi, man tas rašo, sveiki, kaip paskirti meilės jausmą ar būseną nuo aistros, geismo ir kitų jausmų ar būsenų?
arba koks pagrindinis skirtumas tarp meilės ir kitų jausmų? Žymantai, ačiū labai, geras klausimas. Mes praeitą kartą apie tai kalbėjom, tikra meilė neegzistuoja. Tikra meilė egzistuoja tik po 10, 20, 30 metų gyvenimo kartu, kai yra pereiti 8 santykių etapai. Pirmas yra įsimylėjimas, va, tie jausmai emocijos, paskui pripratimas, paskui trūkumų matymas, paskui ginčiai ir konfliktai. Ir dažniausiai visi iki čia nueina ir oi, nebemyliu, nebėra meilės, meilė praėjo. Meilės dar nebuvo, jinai dar neatėjo. Meilė ateina po daugelio metų kartu, kai mes išmokstam kartu gyventi, kai mes išmokstam kompromisų meno, kai mes išmokstam vykdyti viens kitam pareigas, tada ateina penkta tokia gilesnių santykių etapas. Tada vėliau ateina gilesnis pagarbos etapas dar po kažkiek metų, kai nesvarbu koks partneris, mes išmokstam jį priimti, koks jis yra ir gerbti, koks jis yra. Ir ta pagarba pas mus tampa nuolatinė, čia jau skirybos nebeįmanomas. Toliau giluminė draugystė ir tik tada meilė. Meilė yra 8 etapas ir ateina po daug metų. Tai kaip atskirti meilę nuo kitų būsenų? Tai visos kitos būsenos, jos pas mus visada yra. Meilė ateina tik po daug metų, jeigu dirbam, keičiamės ir augam kartu poroje. Todėl meilė patiria tik viena pora iš tūkstančio. Daugelis patiria įsimylėjimą, susižavėjimą ir prisirišimą. Vat šitie jausmai ir yra tiesiog paprastos būsenos, kurios anksčiau ar vėliau byra, praeina, trupa, gesta, švinksta, kaip tik, kas tik nori ten su jom vyksta. Ir visi ateinus, meilė praėjo, Ražauskai padėk, meilė praėjo. Ten patirinėjo, jokios ten meilės nebuvo. Jie tik 5 metai kartu, kokia ten meilė. Jie dar ketvirtoj tik stadijoje, jie dar tik konfliktų stadijoje, jie dar tik mokosi konfliktuoti. Jie dar net giluminės pagarbos viens kitam neturi. Kokia meilė? Kokia meilė tai yra aukojimasis dėl partnerio. Meilė, kai yra gali numirti dėl partnerio. Meilė tai yra, kai tau ne taip įdomu, kas man gerai ir kas man patinka, o tu tiesiog nori, kad partneriui būtų gerai. Va tai yra meilė. Bet tokios meilės daugelis neturi. Arba, nu, sąvokos yra sumaišytos. Mes įsivaizduojam, kad meilė tai... Nu, kaip faina apiems, kai manim rūpinasi, kai viskas gerai. Tai čia ne meilė, čia įsimylėjimas, prisirišimas, oksitocinas, dopaminas, kas tik nori, bet ne meilė. Ok, tikiuosi atsakiau žymėto klausimą, ačiū, geras klausimas. Ir toliau. Karolina siunčia mus linkėjimus iš UK Lyco. Linkėjimai Lycui. Žymėtas mums siunčia linkėjimus prieš tai, kur uždavė klausimą iš Labanoro girios. Labas, Žymantai, o mes tau siunčiam linkėjimus iš... Skirgiškių kaimo. Jo, nuo Europos parko netoli, mes čia irgi aplinkui į miškų. Oi, tai dabar klausimų kol kas neturim, tai... Rimtai, baigiam klausimą. Ar tu juokauji? Aha, rimtai, žiūrėk. Kaip gerai, tada gali Virginijos knygutėj magiškai paaiškoti. Žiūrėkit, kokia graži knygutė su paiksliukais, gali parodyti paiksliuką. Ne, tą puslapį, kur yra. Ne, tai čia į kamerą šitą parodė. Va, matot, koks gražus paveiksliukas, man labai patinka tokios gražios knygos. Nu gerai, užteks reklamos, o tai visi pirks dabar. Ir mes labai dabar atsakėm daug klausimų, bet... Ar tikrai? Turiu dar tokį irgi klausimą, kokias priežastys lemia. Išorinės labiau... Tai dėl ko ta neištikimybė atsiranda? Taip, ar išorinės, ar tos vidinės. Išorinės būtų kažkokia patraukli moteris, patraukli... kolega, kažkoks lengvas flirtas, ar vis dėl to tos tokias būna priežastys vidinės, nesutarimas su antra puse, kažkoks konfliktas, garbis kažkas. Kas vat labiau? Ar... Dažniausiai ir tas, ir tas. Dažniausiai ir tas, ir tas. Kiek man tenka dirbti su klientais, kiek man tenka dirbti su poromis, jeigu analizuosim neištikimę, tai ir tas, ir tas. Reiškiasi, yra prasti santykiai poroje, reiškia, jie nevykdo pareigų, ten žemos stadijos, nu, greičiausiai atėjo abu į konfliktų stadiją ir nusivylė tai santykiais, nusivylimas didelis, gal prisikaupė nuoskaudų, galbūt kažkuris iš partnerių labai prastai elgėsi ir kitam kaupėsi nuoskaudos stiprios. Ir va taip po truputį su laiku visa tai susidėlioja. Tai yra nevykę santykiai ir plius tada, kaip tu teisi, kaip po antroji pusėj pasakai, dažniausiai pasipainioja kažkur simpatiška bendradarbė ir dažniausiai viskas pradeda ne nuo kažkokio gundimo ar flirto, dažniausiai meilužiai ir meilužės prasideda nuo išklausimo. Kai kažkas pamato tave nusiminusi, susiparinusi ar kažkokį sėdinti ofise, kavinėje ar kažkur tokioje ir paklausia, kas yra, atrodai nusiminęs ar liūdnas ar kažką ir sakai, ai, nu tai mano draugas, draugė ten ta ir tos kitos, jo, matai, kaip tau sunku, užjaučiu, koks tu gera, kokia tu gera, oi, ne, tu kitokia, viskas gerai, tu tikėk savim ten. Žodžiu, palaiko mus ir pagodžia. Palaikymo, paguodos, supratimo mums visiems reikia. Tai yra gyvybinis, psichologinis poreikis kiekvienam.
Ir jeigu mes to negaunam, o dažniausiai, kai su partneriu blogi santykiai, mes to negaunam, babats, problema. Jeigu neturim močiutės, senelės, kažkokio giminaičio, dėdės, tetos ar artimo gero draugo, kuris mūsų neišduos ir niekam neišpliurps, neturim su kuo išliet širdies, kuris mūsų apkabins, kuris mūsų supras, kuris mūsų nenuteis ir kuris nerekomenduos mums skirtis, o tiesiog sakys, nu palauk, paskaityk, paieškok metodą, nu kuris mus palaikys, kad ir pas mane buvo sunkių momentų, praėjau ir aš vos neišsiskyriau, dabar viskas gerai, reikia tokių palaikančių žmonių. Ir bėda, kad šiais laikais, šiais ekranų laikais mes vis mažiau bendraujam, vis mažiau turim artimų draugų, artimų giminaičių, vis labiau visi gyvenam telefone, Skype, ekrane, Facebook'e, kur tik norim. Ką tai reiškia? Kai mums ištinka va tokios sunkios bėdos, santykių krizės, mes neturim su kuo nuo širdies pasikalbėti, mes neturim kam atsiverti. Daugelis porų to neturi ir čia yra bėda. Ir kas tada gaunasi? Atsiveriam pirmam pasitaikiusiam, bendrada, nu kažkam, kažkokiam žmogui. Ir paaiškėjo, kad tas žmogus koks fainas, jis išklausė, pagodė, žinai, ir taip po biškį kitą kartą vėl tu nusiminės, vėl išklauso, užtenka kelių išklausimų ir pradeda ryšys formuotis. Tada pradeda pasivyti, o jis koks simpatiškas ir koks protingas ir ir va taip prasideda daugelis neištikimybių. Yra kitokio tipo neištikimybės, kur tiesiog žmogus neturi vertybės viduje kaip ištikimybė ir jam tiesiog pasipainiojo gražus, simpatiškas žmogus, patraukli mergina ar vaikinas pakeliu ir jis ten užkalbino ir jie pradėjo bendrauti, apsikeitė numeriais. Būna visai. Bet dažniausiai šaknis, visa pradžia yra nevykę arba nebalansuoti, nepakankamai geri santykiai šeimoje. Nes kai labai geri santykiai šeimoje, praktiškai niekada nepasitaiko neištikimybės. Labai, labai retai atvejai. Bet kai santykiai prasti, iškart neištikimybės, tikimybė auga. O jeigu dar netyčia pasipainė po kojom, kas išklauso, koks bendradarbis ar pažįstamas, ar draugas, ar to pačio vyro, arba žmonos draugė draugas išklauso tave. Ir šiek jau tokia simpatija pradeda formuotis. Vat jeigu tai pastebėt, reikia iškart tai stabdyti, iškart nutraukti bendravimą, iškart didinti atstumą. Ir dažniausiai mes to nepadarom, mes galvom, taigi žmogus man linki gero, gi mane išklauso, mes čia tik šiaip nuo širdžiai dalinamės. Ir taip po biškį ta simpatija stiprėja, tik laiko klausimas. Realiai tam palaiko klausimą. Turim naujų klausimų. Povilas rašo, jeigu santykiai vos tik prasidėjo, o neištikimė jau atsirado per porą mėnesių. Kita pusė puikiai supranta, kas įvyko. Įvyko taip dėl to, kad kita pusė pasimetusi santykiuose. Ir nežino, ką jaučia, nors viskas nuo širdų. Geriausia viską mesti tokiu atveju. Ne, Povilai, nepatarčiau viską mesti, bet patarčiau parašyti laišką, pasikalbėti su ta antra puse, pasakyti visas šitas savo abejonės ir pasakyti, davai pabūkim, nu, ten kokį mėnesį atskirai, pabandykim save pajausti ir pabandykim pabūti ištikimi viens kitam atskirai, nereiškia, kad ieškotis, nu, jeigu antra pusė nesutinka, nepriima visą kitą, jo, tada geriau baigti tokius santykius, nes jeigu jau dabar pačioj pradžioj nesugebat išsispręsti, išsikalbėti, išsiaiškinti, susilipinti, bet reikia tai pabandyti padaryti, ne tai, kad ai metu, pabandyk, Povilai, gali būt, kad tau pavyks, dar viršui mes, manau, praleidom, ei, Kona, linkėjimai iš Palangos. Labas, Ikona, bet čia nebuvo klausimų. Ar, daugiau klausimų neturiu, viskas gerai. Virginija, ar tu turi daugiau klausimų? Aš turiu, tai bet man vat labiausiai įstrigo tai, kad tu sakai, kad mes neturim su ko pabendrauti. Aš pagalvoju... Dažniausiai tai yra, nuo ko prasideda neištikimybė. Aš pagalvoju, kad iš Facebook'o turi 1000 draugų, tai kaip aš neturiu su ko pabendrauti. Jo, bet vat įvykus neištikimybė, ar turi bent vieną, kuriuo tai pasitikėtum, kuris toks artimas, toks geras, toks šiltas. Vat, įsivaizduokim, vat, aš gerai pažįstu tavo vyrą ir žinau, kad jis tau labai ištikimas, geras man draugas, bet įsivaizduokim, kad hipotetinė situacija, kad tavo vyras tau neištikimas, kam skambintum, su kuo kalbėtum, ar turi daug tokių žmonių, su kuriais galėtum, kiek iš to 1000 žmonių pasidalintum, gerai, tu esi labai atvira, bendraujant ir tokia, nu, neveltui žurnalistė, ar ne, bet yra daugelis žmonių, kurie... Nu taip, jie turi Facebook'e draugų, bet jie neturi ne vieno tikro, kuriam galėtų nuoširdžiai išsikalbėti kažkokią stiprią bėdą ir nesulaukti kažkokios pajokos, pašaipos, ar kad tai nepasklis į aplinką ir panašiai. Mes turim labai mažai tokių žmonių.
O dažnai netgi santykiai su tėvais šiais laikais ir seneliais yra prasti, blogi, netgi su jais pilnai negalim įsikalbėti. Ir va taip kai kurios poros pabuvo į tokį užburtą ratą, kad įvykus problemai, jie neturi kam atsiverti. Ir čia jo taip būna, taip būna. Ir kaip, bet ką tokiu atveju daryti, tai viską ir laikyti savyje? Ne, va čia didžiausia klaida. Viską laikyti savyje yra didžiausia klaida, numeris vienas klaida įvykus neištikimi. Kaip minėjau, bendraut su partneriu ir kuo greičiau ieškot giminių, draugų, galų gali eit pas kažkokį terapeutą, eit pas kažkokį koučerį, eit pas kažkokį trenerį, kuris, va, bent tu gerai už pinigus, bet jis tave išklausys. Ok? Jis tave išklausys, dar duos kažkokių patarimų, duos palaikymą, pasakys, kad vat, nemažai porų su tuo susiduria, kai kuriuos išsisprendžia, yra sėkmės faktorius, galima tokius dalykus išsispręsti, nu tu iškart kažkaip biškį nurimsi, tu labai jūs tau sudarys žingsnio programą ir visa kita. Bent jau aš taip elgiuosiu su savo klientais. Aš ne tik juos godžiu ir palaikau, bet sudarau konkrečią žingsnio programą, ką tam žmogui konkrečioj va toj situacijoje daryti, būtent taip, kad stipriausiai ją paveikti ir pabandyti išsiaiškinti arba bent jau minimum padaryti žingsnius, kad išsaugo tą santoką, tą šeimą. Ne visada įmanoma. Bet, aš kaip suprasti, kad mano pusė man neištikima, kokios prieš, nu, kas gali signalizuoti? Signalų gali būti įvairių. Matai, žmonės yra skirtingi, psichotipai skirtingi. Galime labai įvairūs miksai asmenybių. Todėl vienodai nėra formulės visiems. Mergaitės dažniausiai, vėlgi yra išimčių, bet dauguma mergaičių yra jautresnės už vyrus. Ką tai reiškia? Dažniausiai mergaitė, jinai matys, jinai jaus, kad aha, kažkas ne taip, kažką jaučiu, tada reikia pradėti domėti, skaityti. Reikia, nu, tai nėra gražu, bet pabandyti pašnipinėti savo partnerį. Pasidomėti jo vat, asmeniniu vidiniu gyvenimu, pabandyti ten pasižiūrėti jo kažkada, kai jis nemato žinutės telefone, pasižiūrėti jo Facebooką, kažkaip patrekinti jį. Yra tokie negražūs metodai, kaip ten galima slapta pas partnerį instaliuoti visokias programėlės į telefoną ir panašiai. Bet jeigu jau atsirado realus įtarimas dėl neištikimės, nu reikia bandyti visai kaip išsiaiškinti. Ar tai mano haliucinacijos, ar iš tikrųjų yra kažkokie susirašinėjimai, žinutės, susitikimai, ten kelionės, kas tik nori. Ir anksčiau ar vėliau, jeigu jūs bandysite tai įsiaiškinti, jūs įsiaiškinsit, ar tai buvo tik jūsų vaizduot, ar tai vyksta iš tikrųjų. Ypač jeigu tai vyksta dabar, jeigu tai vyko kažkada senai praeity, nu jo, tada toksai sunkesnis momentas. Bet jeigu tai vyksta dabar ženklai, nu, dažniausiai intuicija pasako, dažniausiai kažkokia nuojauta, kažkas ne taip. Tada vat reikia pradėti domėtis, tikrinti, žiūrėti. Nes intuicija čia vienas iš stipriausių dalykų. Kitas dalykas susakyti artinį dalyką. Anksčiau vat, visada anksti grįždavo po darbo, dabar vis kartais ofise užsilaiko, ai, atseit yra darbų, to, no. Nu, tokie visokie keisti anksčiau nevykę dalykai. Įvairiausi ženklai gali būti, ar ne? Įvairiausi ženklai. Anksčiau bet kur numesdavo telefoną, dabar visada kišenį įslepia, kai paklausi, ką ten darai, gal čia su kažko susirašinė. Ne, baigtų čia bajeris, bet vis tiek telefoną labai saugo. Nu, gali būti visokių va, tokių įvairių ženkliukų. O jeigu, tarkim, aš išsiaiškinu. Tu išsiaiškinai. Ir, taip, ir pavyzdžiui, mano vyras, tarkim, nieko nežino. Nu, arba kitu atveju, pavyzdžiui, žmona nieko nežino. Kaip tada daryti, prigaut, pričiupti, nufilmuoti ir įdėti į internetą? Ar aš turėčiau, pavyzdžiui, rašyti, nesakyti nieko savo vyrui, bet bandyti kalbėtis su ta kita puse. Ar tiesiog ir... Ar to nedaryti ir kalbėtis tik su vyru? Ir taip, ir taip. Pasikalbėti reikia su abiem. Iš pradžių geriau, jeigu vat tu sužinoji, tarkim, tavo atvejas, kad tavo vyras tau neištikimas, ir tu sužinoji su kuo, kaip ir viską, tau reiktų tiesiog susirašyti, gaut kontaktą tos mergaitės, susirašyti ir iš pradžių galima net neprisistatyti, pabandyti su jie susitikti, pabandyti susiderinti susitikimą ir vat pakalbėti, vat aš čia gyvenu su vyru, taip ir taip sužinau, kad jis man neištikimas, su tavim, žinai, ir viską tai klausi. Ir be neapykantos, normaliai pasikalbėti, vat kodėl tu, nes jeigu kažkokia mergaitė, ypač suvedusių vyrų yra santykiuose, reiškia, jei kažko trūksta, jei kažkas blogai, reiškia, greičiausiai jos prieš tai buvo nuvilinti santykiai, arba jinai irgi yra šeimoje ir ten labai nusivylusi, reiškia, jinai turi visokių problemų. Tiesiog išklausyti, pakalbėti su žmogumu, kaip tu jauties, ar tau patinka mano vyras, kaip, kas ir taip toliau. Nu, žinai, jis man irgi patinka viską, nu, mes taip negalėsim gyventi, aš bent jau taip negalėsiu toliau, nu, man reiks su juo pasikalbėti, tipo, kad jis kažką apsispręstų ir taip toliau, nes, nu, taip neišeina ir panašiai. Susitikti
jeigu tai yra vyras, su ta vyro drauge, vyrui nežinant, yra labai labai gerai ir su ja pakalbėti. Ir tada po to iškart pakalbėti su vyru. Po to iškart pakalbėti su vyru ir greičiausiai jam duoti va tą šaltą dušą, pabūt porą savaičių atskirai ar mėnesį, kad jisai pagalvotų, kad jis viduj pats susiprastų iš tikrųjų, tai kuri yra jo žmona. Bet jeigu, tarkim, toks atvejis, kad aš sužinau, kad mano vyras neištikimas, aš išsiskyriu, nu tiesiog, ten jau nieko mes nebegaliau sudėlioti. Ir aš išsiskyriu, bet kaip man, kaip jau taip patyrusi, nu, kaip man tos naujus santykius, kaip man pasitikėti naujų partnerių, kad vėl... Kaip kurti santykius vėl, toliau. Pavyzdžiui, vėl sukursiu ir kaip man nebijoti, kad vėl tas pats. Ant to pačio grėblio. Tai pirmas dalykas, reikia tada iš tikrųjų atleisti ir paleisti ir pradėti linkėti tikros laimės buvusiam partneriui, buvusiam tam neištikimam vyrui. Tam yra pratimai. Tam yra pratimai. Reikia jį iš tikrųjų paleisti, reikia atleisti, reikia kasdien daryti pratimus. Reikia kasdien daryti pratimus. O aš jau minėjau šitą knygą, psichologo Olego Gadeckio knygą Likimo dėsniai. Puiki knyga, o toje knygoje galima pasižiūrėti visokiausių rekomendacijų, visokių pratimų, va, kaip dirbti su savim, kaip kelti sąmoningumą. Tai aš pirmiausia rekomenduoju visiems žiūrovams, visiems klausytojams, kas žiūri įrašą ir kas žiūri tiesiogiai, tą knygą peržiūrėti, tą knygą paskaityti ir panaudoti. Ten rasi daug, daug gerų pratimėlių, nes reikia dirbti, reikia dirbti. Tu turi iš tikrųjų atleisti. Dažnai ateina žmonės ir sakau, kaip buvęs partneris, ar jam atleidot? Jo, jo, tikrai atleidau. Sakau, gerai, koks jo vardas? Nu, tarkim, Jonas. Sakau, gerai, užsimerkit, pagalvokit, įsivaizduokit, kad matot Joną prieš save. Matau, žmogus susimerkia, mato Joną ir visa jo kūno kalba išduoda, kad pas jį atsiranda įtampa, susikaustimas. Ten, nu, sakė, mikro veido judesiai daugelis dalykų gali išduoti, kas slepiasi pasąmonėje. Ir aš sakau, kad jūs visiškai jam neatleidot, jūs nepaleidot, jūs jį atsimenat, pas jūs įtampa atsiranda. O kai atsimeni buvusi partnerį, turėtų taip neutralų, paprastą, lengvą, nu, neturėtų nieko būti viduje, ypatingo. Reiškia, tada tu iš tikrųjų daug už jį, ar ten meditavai, ar meldėjai, ar davai paleidimo pratimų, iš jau kiekvienam asmeniškai, bet aš tu dirbai kasdien ir iš tikrųjų jį paleidai, tu iš tikrųjų jam atleidai, tu iš tikrųjų jam linki laimės, tada vėl saukiai. Tada sekančius santykius tu gali kurti jau ne ant sugriuvusių pamatų. Ir čia svarbus žingsnis. Atleisti ir paleisti buvusi partnerį. Tam yra paleidimo technikos psichologinės, tam yra atleidimo technikos, tam yra mindfulness technikos, tam yra malda, meditacija, vėlgi čia kiekvienas renkasi pagal save. Turim naujų klausimų. Taigi, Diana klausia, ką daryti tokiu atveju, kai partneris tiesiog yra priklausomas nuo kitų moterų tiek dėmesio ir sekso, menkiausio konflikto metu ieško paguodos, pats pas kitas moteris veršlena, šmyžia savo moterį, vaidina auką, koks tipo jis varkšelis, o mano moteris šiokia tokia anokia, o kai gauna ko nori, nuleidžia garą, nu, ir tada vėl grįžta pas tą pačią moterį, kurią aš šmeižia tariu vadina meilė iki sekančio menkiausio konflikto ir vėl kaip užburtas ratas. O kaip patarai tą šoką, atsitraukimą, tai net naudojasi šią padėtim, paleistuvavimui ir paskui teisinasi, juk mes buvom susipykę ir panašiai. Diana, tai su tokiu vyru reikia tada daryti final šoką arba vadinamą ultimatumą. Nes panašu, kad jis jums sugadins gyvenimą, jeigu jūs taip toliau tęsit santykius. Tokį, kokią prašė, čia yra nesubrendusio vyro psichotipas. Reiškia, vyras neprisėmęs atsakomybės, vyras nesuvokiantis, kad jis yra vyras ir kad jam reikia rūpintis emociškai žmona. Tai pirmiausia, jo pareiga yra rūpintis Diana, kad jinai jaustųsi saugi ir rami visą kitą. O neištikimybė tai yra pats didžiausias būdas, vat kaip padaryti taip, kad jūs nesijaustumėte ramiai gerai ir panašiai. Tai atsakant į Dianos klausimą, ką daryti va tokiu atveju? Daryti ultimatumą, parašyti laišką, išdėstyti visus tos punktelius, va visą šitą dar praplėsti, kas čia parašyta, kad man tai nepatinka, man netinka toks elgesys, tu elgesi ne kaip vyras, kaip berniukas, vyrai taip nesielgia, jie prisiema atsakomybę už moterį, jie vykdo savo pažadus ir panašiai, tu man pažadėjai neit pas kitas, tu eini pas kitas. Okei, okay, nu gerai, aš esu prisirišus, aš tau jaučiu kažkokį prisirišimą, visą kitą, aš tau duodu paskutinį šansą. Tai jeigu tai pažeidė tavo daiktai lauk ir viskas, duokit jam paskutinį šansą ir jeigu jis jį pažeidžia, tiesiog išmeskit iš savo santykių, nes anksčiau ir vėliau jum nuraus stogas. Ta neištikimybė gali didėti, gali įgyti kitokias labiau iškreiptas formas ir tada jums taps sunkiau ir sunkiau gyventi.
Diana, nereikia susitaikyti su šito dalyku. Bet šansą žmogui turi duoti. Duokit paskutinį ultimatumą, duokit laišką, išvarykit iš namų, parodykit, kad esate rimtai nusiteikus, susimkit save, tuo metu skaitykit, mokykitės, medituokit, didinkit savo energetinę stiprybę ir viskas. Ir jeigu vėl vyksta tas pats, tada jūs nukertat santykius. Ir tada mintyse jį atleidinėjat, jam paleidinėjat, linkit jam laimės, kad atsikurtų kažkoks su laiku pozityvus santykis į jį. Reiškia, kad o, aš jam linkiu laimės, jis sukurs kitą šeimą, jis ten su kažko bus laimingas, viskas gerai. Bet man tos ateity kančios nereikia. Tai ačiū už klausimą. Taigi, Daiva, Dovilė mus parašė, kad pažinojo tokį asmenį ir kad jai įdomu, ką tu pasakysi. Ką, nu, parašė, būtų įdomu, ką dar jis pasakys. Čia, ta prasme, kalbant apie Dianos klausimą, ar ne, kai vyras naudojasi situaciją, naudojasi netgi tais pertraukom dar labiau ištvirka. Tai atsakymas tas pats, atsakymas lieka tas pats, viskas ok. Reikia tiesiog su tokiu vyru padaryti ultimatumą ir sukaupti jėgą, energiją, tuo metu daug medituoti, daug daryti visokių pratimų arba daug melstis, jeigu esate tikintis žmogus, vidinė stiprybė didinti, kad žmogus pajustų, kad jūs nejuokaujat, jūs galutinai apsisprendėt, jums jau užtenka kančios, nes pats baisiausias dalykas, kai moteris praranda savigarbą. Jeigu moteris galutinai praranda orumą ir savigarbą, paskui jai gyvenime su bet kurio partneriu anksčiau ir vėliau bus blogai. Ir taigi Daiva sureagavo į mano klausimą, kai aš klausiau, kaip ten patikrinti, kaip sužinoti, tai rašo Ražauskai, o koks tikslas šnipinėti ir tikrinti, kam šnipinėti, jei nenori nieko keisti gyvenime. Jei vyras grįžta iš namo laimingas ir žmonai būna dar geresnis nei visada, tai kas čia blogai? Tiesiog džiaugiasi gyvenimu ir gyveni toliau. Netgi kartais, sakyčiau, ėjimas į kairę duoda naudos santykiams. Vyro savo moterį pradeda daugiau dėmesio rodyti ir panašiai. Daiva, super klausimas. Ačiū. Vat labai geras klausimas. Vat taip, kaip Daiva uždavė klausimą, čia yra super klausimas. Nes taip masto, netgi dalis JAV specialistų yra pasimovę van šito. Taip, Daiva, tu esi teisi trumpam laikotarpį. Pažiūrėk tyrimus ilgam laikotarpį. Išsiskiria, dažniausiai išsiskiria, ne dažniausiai, o praktiškai visada, jeigu vyras taip vaikšto į kairę, anksčiau ar vėliau moteris pasijaučia labai labai nelaiminga, nes taip jis iš pradžių rodo daugiau dėmesio, paskui neberodo, paskui jis pripranta, paskui jam gerai su meilužė ir nusišyk tam žmonos, anksčiau ar vėliau, tai vyksta, ir tada jinai nelaiminga, o jisai jau visiškai savo pasaulėlį gyvena, jam jau ištikimybė, toks žodis nebeegzistuoja ir nebeegzistuos niekada. Todėl dar kartą, mergaitės, nereikia apsileisti. Jeigu vyras paslydo, taip, galima jam duoti antrą, trečią šansą, galima jam ten kelis iškraustumus padaryti, galima galų galiau ultimatumą padaryti, bet turime svarbu labai yra išsaugoti kažkokius orumo likučius, bent jau. Nes kitaip mes turėsim labai tragišką situaciją. O, pinkis atėjo. Labas. Mes čia turim pinkio, nesimato ekrane. Reikia padidinti. Hop, va dabar pinkis matosi. Tai aš dar pabaigsiu su Daivos klausimu, nes jis labai geras, jis labai aktualus, daugelis žmonių va taip sugadina šeimas, nes pastebi neištikimybę, pastebi, kad tai tarsi gerina santykius, tarsi viskas ok, bet ilgoj perspektyvoj tai atsisuka, tai yra lazda turinti du galus. Mano tokia patirtis, mano mokytojo tokia patirtis. Visi specialistai, pas kuriuos aš mokiausi, vienareikšmiškai sako, kad ilgam laikotarpį vat šita taktika, šita technika, šitas galvojimas, kad tai nieko gero, jis man daugiau dėmesio skiria, jis toks tampa, kai turi meilužę, jaučiasi kažko kaltas. Jo, jis iš pradžių jaučiasi kaltas pirmais metais. Paskui tas jo kaltės jausmas mažėja ir jis galų gale vis bjauriau ir bjauriau pradeda elgtis su savo žmona. Ir galų gale tu vieną dieną sužinai, kad jis susirenka daiktus, išeina pas meilužę, prieš tai susitvarkė finansus, viską tave išdūrė ir taip toliau. Nu, žodžiu, ilgoj perspektyvoj, aš nežinau, dar kartą, nu, mano patirtis neilga, mano mokytojų žymiai ilgesnė, todėl aš labiau remiuosi mokytojų patirtimą, bet per savo 10 metų dėstymo, konsultavimo, paskaitų ir stovyklų vedimo tą laikotarpį, kur aš dirbu su tom tematikom, aš neturiu nei vieno kliento, kuris ilgam laikotarpį taikydamas šitą metodiką, kad vyras ar ten žmona, žinai, turi meilužę ir aš tiesiog tai toleruoju, kad ilgam laikotarpį tai išaugo į gražesnius, gilesnius, nuostabesnius santykius.
Gal kažkur pasaulyje tokia pora egzistuoja. Visada taisyklė turi išimti, bet aš kalbu apie taisyklės, o ne apie išimtis. Todėl jokiam savo klientui, jokiam savo draugui niekada neparekomenduočiau tiesiog va taip ramiai priimti ir džiaugtis tą pagerėjusią situaciją. Nes jinai laikina, tai apgaulė, tai spastai, ta prasme, kurie labai skaudus, iš kurių labai skaudžiai teks išeidinėti. Nu, tokia bent jau mano asmeninė patirtis, atleiskit už ją. Kitaip, negaliu klastotis. Aš suprantu, kad būčiau žymiai populiaresnis tarp žmonių, mėgstamesnis, daugiau šėrinamas, daugiau laikinamas ir visi apie mane kalbėtų, jei aš kalbėčiau. Ebra, sekso kasdien reikia daugiau, neištikimės daugiau, 3 meilužės naujos kasdien ir tu būsi, wow, no. Nu ten tiesiog mane dėvintų pusę Lietuvos vyrų. Nes tik daug vyram tokia idėja, bet realybėj tai neveikia. Ilgam laikotarpį tai neveikia. Ir, nu, negaliu klastot tai, ko žinau. Dėl to, kad būčiau labiau populiaresnis ar labiau mėgstamas žiūrovų. Gerai, ačiū Daivai, nuostabus klausimas. Tai mums dar Žymantas parašė, kad dar toks klausimas, ar gali... Ar ne, Daiva dar komentavo, protingas vyras nepasimauna. Ir jei jis mąstantis, jis niekada nepalik žmonos dėl meilužės. Taip Daiva atrodo, pažiūrėk statistiką. Dauguma vyro anksčiau ir vėliau pasimauna, nes žmona su meilužė pasąmoniai apsikeičia vietom su laiku. Ir šito Daiva tu negali kontroliuoti. Kodėl jis su tavim gerai elgiasi? Nes su jie dar geriau jaučiasi nei su tavim. Ir grįžęs tiesiog nori kompensuoti, nedidelę dar sąžinę vidui graužę. Tai praeis, su laiku nebegrauž, su laiku jis su tavim gerai nebesielgs ir iškeis ją į tave. Va taip dažniausiai vyksta. Ir aš negaliu meluoti, sorry, aš norėčiau būti labai populiarus, bet šitos aukos aš niekada nedarysiu. Hebra, sakysiu taip, kaip yra. Daiva, tu žaidi su ugnim. Tiesiog mano komentaras. Ir jis nieko puikiai nesupranta, joks sveiko proto vyras, moksliškai žinodamas riziką, kas yra meilužė, nepasirašyto ant meilužės ilgam. Jis gerintų savo dabartinius santykius ir investuotų juos. Tai jau rodo, kad vyras yra neprotingas. Tai jau rodo, kad nu, juos sunku pasitikėti. Nes jis gali būti intelektualus matematikoje, ten versle, bizniai, bet yra visai kitoks IQ, kuris yra surištas su santykiais. Tai eina labiau per emocinį intelektą. Ir vadinasi, jis jo visai neturi, jeigu jis galvoja, kad eina pas meilužę ir jis taip ilgam laikotarpį išsaugo šeimą. Ne, jis taip sušiks šeimą. Aš galiu duoti 99,9% garantiją. 100% negaliu duoti. Nežinau, kad išimtis per pasaulį egzistuoja. Važiuojam toliau. Taigi, mums Žymantas dar klausė. Asta dar klausė. Asta, tai čia... Ai, komentuoja. Taip. Okei, gerai. Tai Žymantas klausė. Tai dar toks klausimas, ar gali mylėti žmoną, jei savęs nemoki mylėti? Ir kaip pamilti save? Žymantai gali, bet ne iš karto. Aš kalbėjau apie etapus. Ir 8 etapai nuo įsimylėjimo iki meilės. Ir per vidurį dar kaip tik konfliktai viskas. Taip į apačią, paskui į viršų. Tai ar įmanoma išmokti gerbti save ir po to išmokti pamilti ir giliau gerbti ir palaikyti geresnius santykius su žmona. Taip įmanoma. Ir tai yra per darbą su savim, per savirealizaciją, per savianalizę, per mindfulness, per knygų skaitimą, per meditaciją, per sportą. Vyrui dar sportas yra labai gerai, ten bėgiojimas, grinamorė ar panašiai. Jam irgi geras darbas su smegenim vyksta. Taip įmanoma. Asmenybės branda yra įmanoma. Ir nesvarbu, kad žmogus suaugęs, nesvarbu, kad jam 50 metų, jis gali pradėti dirbti su savim, gali pradėti skaityti, eiti seminarus, žiūrėti, mokyti, sportuoti, keisti savo psichiką. Toks, ne, žmogus nėra va kaip katinas, kuris, reiškia, subrendo ir jis praktiškai nebesikeis. Žmogus netgi brandžiam amžiui gali keistis, gali išsiugdyti savigarbą, gali išsiugdyti aukštesnę savo energetiką, aukštesnę sąmonę ir iš viso to turėti geresnius rezultatus. Todėl Žymantai taip galima, Žymantai taip tai įmanoma. Ką tokiu atveju patariu pradėti vėl nuo tos pačios knygos, nes tai yra basicas, tai yra nuostabus surinktas pagrindas. Olego Gadeckio, psichologo Olego Gadeckio likimo dėsniai, puikiai knyga, pradėk nuo jo Žymantai. Tai, ačiū už klausimą. Kalbant dar apie knygas, mes anksčiau kalbėjom apie filmus, apie knygas. Ir ką tu rekomenduotum, jeigu tu minėjai, kad tie šiuolaikiniai filmai, nu ten, nu, iš tikrųjų vien tik tais
tas dalykas tiesiog man peršamas į galvą, tai kokius tu filmus rekomenduotum, kokias knygas rekomenduotum? Žiūrėti, analizuoti, yra analitikai, yra kino kritikai, kurie sugeba atrinkti gerus filmus, kuriuose yra mintis, kuriuose yra idėja, kuriuose yra vertybės, vertybiniai filmai, turi būti kažkoks vertybinis pagrindas, kurie nepraplauna tau smegenis ir po jų atsistojęs nesijauti tuščias, o jautiesi kažką gavęs ir kažką vėliau apmastantis visą savaitę, kažkokį, tai matai, kaip pasirinkau, kaip čia įdomi. Ir turi būti vidinis augimas. Turi būti vidinis augimas. Dabar kur gautų gerų filmų? Ieškokit, nes pas kiekvienas skonis yra skirtingas. Dažniausiai tai bus kažkokie dorybiniai filmai, arba dvasiniai filmai, arba filmai susieti vat, su vertybėm, su giluminiais dalykais. Man labai patiko filmas Sala. Filmas Sala, kur rodo rusų stačiatikių vienuolius, tai toks tokio gražus meninis filmas, kažkiek ten ir tikrais faktais paremtas. Va tokio tipo filmų, kurie rodo žmogaus vidinę kelionę ir transformaciją. Mums reikia vidinių transformacijos istorijų, mums reikia suprasti, kad mes nesam užsiblokavę, mes nesam akmuo. Ir tai yra įmanoma, tai yra manoma pasiekti ir tokių filmų galima rasti. Čia jau reikia su Google Guru padraugauti, naudojant poną internetą, pasieškoti ir galų gale rasit kino kritikus, kurie atitinka jūsų skonį, kurie yra sudarę gerų filmų sąrašus, kurie turi vertybės, kuriuose viskas nėra taip paprasta ir taip pigu, kaip klasikiniam Holivude. Tokių gerų filmų yra daug. Jos reikia tiesiog rasti, jų reikia tiesiog ieškoti. Bet nesenai žiūrėjau vieną filmą, jis ten 18 tarptautinių kino festivalių apdovanotas. Reconnection. Rodo tokį Vrindavano kaimelį Indijoje, kur atskrenda britas turintis visokių santykių problemų, pasiema take away kelionę, tokia pasprukti nuo galvos, ir atskrenda į mažą Indijos kaimelį, ir ten jam visokių nuotykių nutinka. Ir tie vat visokie virsmai, tas kultūrinis šokas, jam suteikia naujas patirtis ir tose patirtyse jis atpažįsta tikrąsias savo gyvenimo vertybės, tikrąją savo partnerį ir taip toliau grįžta, ištaiso. Ir tai iš dalies yra tikro gyvenimo istorija, tai nėra visiškai vaidiminis filmas. Tai va šitą filmą apdovanota labai daugelį festivalių, aš kažkada buvau savo Facebook profilį pasidalinęs, Reconnection vadinasi, Reconnection. Tai va šitą filmą patarčiau susigūglint, susirast apie tą vat Vrindavano kaimelį ir manau daugeliui patiks, man tai filmas, jis ten trumpo metražės, ten pusę valandos tik tai, tai va gali dabar va prisėsti ir peržiūrėti, nuostabus filmas. Va tai tokių filmų, kurie turi daug tarptautinių gerų apdovanojimų, nes nu, tarpsime, geras filmas jis visada yra pripažįstamas, jis visada yra pamatomas. Raskit kritikus, kurie yra surinkę sąrašus tokių filmų, tai galima padaryti, tam yra internetas, tam yra Google. Ačiū už klausimą. Nu, ir tu minėjai tos mokytojus, tu minėjai knygas, ką va tokia tema mūsų klausytojams tu parekomenduotum, tiesiog likimo dėsnius minėjai, ką dar? Jo, galima nuo jų pradėti, tai geriausia nuo jų pradėti ir tada po jų skaityti Merko Gungoro per jokus į geresnę santuką. Šitos dvi knygos yra svarbios, norint vat pradinį pamatą, tokį mini psichologinį pamatėlį pasidėti pasaulio suvokimui, verslo suvokimui ir santykių suvokimui. Toliau aš būtinai rekomenduoju, kai nutinka neištikimė, nenuleist rankų, nenusivylt, ne visko mest, nesusiraukt. Tie, kas mėgsta skaityti mano svetainėje su jums LT, yra straipsnis, neištikimybė ką daryti. Svetainėje su jums.lt mygtukas straipsnis, ką daryti neištikimybė, paskaityti. Nes kartais daugeliui reikia išgirsti, po to dar perskaityti, vėl tą patį paklausyti, kad tai kristų į atmintį, kad tai taptų mūsų apmąstymo ir vidinio virškinimo tokio psichologinio objekto. Tai dar patariu šitą straipsnelį visiems pavartyti apie neištikimybę mano svetainį. Ir svarbiausia visada išlaikyti optimizmą. Nu, vat kaip katinui, čia mes turim katiną, pakelk Virginiją, parodyk žiūrovui šitą nuostabų mūsų herkulį. Tai vat kaip katinai, jie nėra padėties bei išeities. Katinas būna, aš net esu skaitęs istorijas iš 9, iš 12 aukto, iškrenta ten koja, susilaužo ir viskas. Jie biškai pabūna gipsė ir toliau laimingas laksto.
devynios gyvybės ar septynios, kiek ten jie jų turi. Tai devynios. Devynios, ai, klausi, kalbantis skatinas jo. Tai mintis kokia, nenusiminkit. Visos poros anksčiau ir vėliau susiduria sunkumais. Vieni susiduria su neištikimybė, kiti susiduria su santykio atšalimu, kiti susiduria su žiauriais konfliktais, su skraidančiom lėkštėm ar skraidančiom keptuvėm virtuvėje. NSO, NLO ir taip toliau. Visokių situacijų būna pas visus. Pas visus. Santoka arba pora tai nereiškia, kad viskas bus gerai. Santykiai turi etapus, santykiai turi bangavimus, santykiai turi ciklus. O dabar pavasaris ateina į Lietuvą, va šyla, gražus oras jau laukia po truputį. Bet tai nereiškia, kad vėl neteis vasara, vėl neteis ruduo ir vėl bus žema, ir vėl bus šalta, bus šlapia, bus šalta, bus sniks, ledas, sniegas, kas tik nori, tamsu. Tai garantuotai ateis į Lietuvą, va darykit ką norit, žema vis tiek ateis. Ir jinai vis tiek praeis, darykit ką norit, kaip tik norit. Tai lygiai taip pat santykiuose bus ciklai, bus virsmai, su tuo reikia susitaikyti. Reikia turėti optimizmo, reikia susirast palaikančių žmonių, reikia susirast vat, jūs mylinčių, palaikančių žmonių, su jais palaikyti ryšį, domėtis, gauti informacijos ir viskas bus gerai. Darbas, darbas, darbas ir situaciją galima pakeisti. Todėl daugelis tų, kurie dirba netgi su tokia didelė ir ryškia problema kaip neištikimybė, anksčiau ar vėliau susitvarko. Tai turbūt čia optimistiška gaida, nes nebeturim naujų klausimų. Ačiū visiems, kas žiūrėt. Paspauskit čia, kam patiko, pasidalinkit šito live'u, pasidalinkit šito Facebook ir YouTube video. Būsiu jums dėkingas. Mums tai bus didžiausias atlyginimas, jeigu jūs pasidalinsit. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad uždavinėjot klausimus. Ačiū Virginijai, kad jinai man uždavinėjo klausimus. Ir aš matau, mums dar Žygimantas dėkoja ir parašė ačiū, tai ačiū tau, ačiū Žygimantai, už tokius gerus klausimus. Tai mes turbūt susitiksim vėl panašių laikų. Kitą savaitę. Kitą savaitę. Panašių laikų. Tai ačiū tau, Virginija, su šventėm. Ir ačiū visiems. Iki kito pasimatymo. Jo, iki kito pasimatymo galim spausti.